čia dar patiko trepas, on dabar tik per kolonkas groja repas ir, ir nechujovai sekas, vinkilių du šimtai ta ir pirštų rūksta bandas ar kas sekas, mano flow ir mano repas, jau, jau, atsakau, kad konkretus sprogdinau, davai garsų per tam, kai let's go, nieko nematau, lies visas džentas man išgydo paskutinės žaizdas, pripalinės skandu netvara nokias baidos, jaučia mano dainos ir jaučia rinsas flow, kažkur aš įsivėliau, bibi žino, pats nesupratau, nieko nematau ir nieko nežinau, pripalinau aš tiek, kad nieko pats nesupratau, buvo tie laikai, kai buvome vaikai, vasarinį, ką nori, niekada nepavargai, atrodė nieko mums netrūksta, bet bėga diena, žiūri jau, kas sekas rūksta, po biškį bachuriukas rūksta, bazarinė, bazarinės, apsisuko toliau nurūksta. Bet tai, kas yra vyksta, tai yra persekimas, o aš ką girtas važiuoju? Gal judėjom kažkada ir naktį dieną, dieną naktį buvo laikas konkretus, dabar mūsų patik vienatvė, judu per tamsią gatvę vienas, kur šakės progo, akise mano lygia tušis kemas, renku, renku naujienas, bazarą dodu jos neofujienos, kartoju įsigi dar kaip ryt prabėgo dienos, buvo šimtai, dabar tik tikras vienas, buvo šimtai, dabar tik tikras vienas. Kaip ir gaudė, kiekvieną savaitgalį kaip ir pagauna, taip ir yra, juk taip yra, kiekvieną savaitgalį pagauna, kas neatsitiktų, vis tiek žmonės yra pagaunami. Tai rodo, kad jų šis įmas yra, nu, neefektyvus ir tiek. Tai va. Tai viskas, mes jau galim pažiūrėti. Kažkada patiko trepas, o dabar tik be galo, kad yra trepas ir neofijomai sakas, kad kelių dažinti, tai visų rūksta plonas, ar kasekas, mano kūtų, mano repas, mano repas. Jau kažkada patiko trepas, o dabar tik per kalonkas groja repas ir ir nechujovai sekas, dėl kelių du šimtai dar ir prieštų rūksta blandas ar kasekas, mano flow ir mano repas, mano repas. Jau, jau, atsakau, kad konkretus sprogdinau, davai gasiu per tarp kirlius gau, nieko nematau, lies visas žaizdas, man išgydo paskutinės žaizdas, pripalinės skrindu, netvaro nokas baidos, jaučia mano dainos, jaučia rinsas flow, kažkur aš įsivėliau, bibi žino, pas nesupratau. Aš vėl kūras nieko pats nesupratau. G-Spark, this is crazy. Beast inside.